Meilė be romantikos. Ir kokia romantika be meilės. O kokia meilė ir romantika be valso. Taigi dabar čia mūsų senamiestyje greitai nuskambės valso garsai, o čia scenoje valso ritmus suksis studijos šokio stilius šokėjai, kuriai vadovauja Lina Chatkevičiūtė ir Donatas Veželis. O šokėjai pasipuošia Style City stiliaus namų suknelėmis. Taigi, meilė, romantika ir valsas. Chatkevičiūtė ir Donatas Veželis. O šokėjai buvo pasipuošę Style City stiliaus namų suknelėmis.